arčiausiai mano širdies tai teatras. Teatrą aš labai myliu, taip pat myliu ir savo miestą Gargždus. Aš esu Aida Mikalauskinė. Dirbu vienoje firmoje buhalterė. Į Gargždus mes atsikraustėme, kai man buvo 6. Aš čia užaugau, čia baigiau mokyklą, čia ištekėjau. Auginame 2 vaikus, Gytį ir Ievą. Man labai gera Gargžduose. Aš myliu šitą miestą. Aš Violeta Bartkienė. Dirbu pedagoginį darbą. Į Gargždus pirmą kartą atvykau, tik baigusi studijas. Dieve, kaip senai tai buvo. Per tą laiką spėjau užauginti sūnų, sulaukiau gražuolės anukėlės. Šiaip gyvenime mane labai džiugina 2 dalykai. Vaikai ir gėlės. Man atrodo, būtent tai dar yra kažkas šiame pasaulyje tikro ir nuoširdaus. Ką manau apie Gargždus? Tai tylus, tvarkingas, pilkai nuobodus miestelis. Nors ne, Gargždai turi vieną perliuką. Tai Minijos slėnis. Esu Laima Kneitienė. Gimiau ir užaugau Šilalėje, o prieš 28 metus ištekėjau ir atvykau gyventi į Gargždus. Užauginau 2 sūnus. Dirbu socialinę darbuotoją Viliaus Gaigalaičio globos namuose. Laisvalaikiu mėgstu dainuoti, šokti, kepti skanius pyragus, o labiausiai mėgstu kelti žemės ūkio lygį bei gražinti savo sodybos aplinką. Man patinka gyventi Gargžduose. Čia sutikau daug gerų žmonių. Mano vardas Nikolajus. Gyvenau Klaipėdoj. Užauginau 2 vaikus, išleidau į gyvenimą. Deja, abu vaikai gyvena ne Lietuvoje. Vėliau persikėlėme gyventi į Kiškėnų kaimą. Man kaime gyvenimas įdomesnis. Kaime už kilometro jautiesi kaimynų, gali būti pakviestas į pagalbą, gali pats pasikviesti, arba į svečius kas nors pakviesti gali tave. Kai tuo tarpu mieste kartais vienoj laiptinėje nebendraujama. Auginu biteles. Bitelės man teikia atgaivą. Jos moka darbštumo, gerumo, kruopštumo. Jeigu mes prisilaikytumėm bitelių įstatymo, gyvenimas būtų saldesnis. Esu Laima Juščienė. Dirbu muzikos mokykloje. Gargžduose gyvenu jau 38 metus. Gargždai man švarus, tvarkingas, erdvus miestelis. Čia draugai. Per tiek metų pripratau prie Gargždų. Tačiau dar nesijaučiu gargždiškė. Galbūt todėl, kad Gargždai nėra mano gimtasis miestas. Esu Gediminas Venskus. Man 40 metų. Gimiau ir augau Gargžduose. Esu vedęs, vedžiau klaipėdietę, bet parsiviliau ją čia į savo mylimus Gargždus. Su žmonele susilaukime 2 atžalų, sūnaus, kuriam 18, ir dukrelės, kuriai 8. Esu Šakočių krautuvėlės savininkas. Ši krautuvėlė randasi Gargždų turgelyje. Ten jūsų visų ir lauksiu. Thank you.
tai apie save nieko nepasakot. Esu Danguolė Daubarytė, man 26. Esu vadybininkė. Šiuo metu auginu 9 mėnesių dukrytę. Nes aš iš Gargždų. Čia gyvena mano artimieji. Esu Vida. Man 48 metai. 46 metus gyvenu visai šalia šito gražaus miestelio Gargždai. Tai yra Sulažolių kaime. Turiu 2 suaugusius vaikus ir 2 anūkes. Dirbu Klaipėdos sutrikusio vystymosi kūdikių namuose. O laisvalaikiu turiu daug savo širdžiai mielų pomėgių ir užsiėmimų. Lankau jogą, piešiu mandalas, fraktalus, dzendrais galinės. Bet labiausiai man patinka viso šito mokyti kitus. Turiu 2 šaunius sūnus. Negyvenu aš Gargžduose, bet šį miestelį labai myliu. Čia gimiau, čia baigiau vidurinę mokyklą, o dabar dirbu Gargždų socialinių paslaugų centre, medike. Kai kas dar mane vadina gerąją daktarytę. Laisvalaikiu mėgstu būti gamtoje, puoselėti savo dekoratyvinius augalus, užsiimti rankdarbiais. Draugai, pažįstami, mane jau nuvadina. Norėčiau, kad ir jūs mane šitom vardu vadintumėt. Ką aš galėčiau pasakyti apie save? Gimiau ir augau aš tokiam bažnytkaimį, Žvingios vadinamu. Vaikystėje aš kunigų svajojau tapti. Galbūt dėl to, kad giminiai mūsojoj kunigų yra buvę. Paaugęs mokytojų tapt svajojau, tačiau gyvenimas diplomą man įrašė, kad aš finansininku turiu būt. Išmaišęs pusę Lietuvos, darbavęsis Varėnoje, Telšius, Šilalėje, Šilutėje ir Skaudė, aš jau daugiau nei 40 metų kaip Gargžduos. Ar myliu aš Gargždus? Tikriausiai taip, nes aš Gargždų neiškeičiau į nieką kitą, o galėjau. Ar nekenčiu Gargždų? Tikriausiai taip, nes būnant Gargžduose, Anapilin išėjo man brangiausi žmonės. Ar liksiu aš Gargžduos? Tikriausiai taip, pakol kiti išneš mane kanopomis į priekį. Bet kai esu tarpę jaunų žmonių, ir aš tarytum atjaunėjau, ir rodos neslėgė mano pečių našta manųjų metų. Mano vardas Karolis, man 33. Gargžduose gyvenu dar tik 3 metus, bet man patinka šis mažas, mielas ir jaukus miestelis. Čia viskas it ranka pasiekiama. Laisvalaikiu groju gitara, dainuoju. Mane tai veža. Aš Austėja Dačkauskytė, man 8 metai. Einu Minios progimnazijos mokyklą, turiu brolių, šunį, vėžlį ir katiną. Žodžio
Gord, kas reiškia pilį, arba iš lietuviškų žodžių gardas, garsdulis, reiškiančių vietą už tvoros. Kiti manė, kad vis tik pavadinimas kilo nuo mažų akmenėlių Gargždo, randamų prie linijos krantų. Ir tai pavadino miestą Gargždai. Perduos Gargždų miesto istoriją iš lūpų lūpas. Na ir kokia kita to miesto istorija? Ir ko aš dar nesužinojau mokykloje, kai mokiausi apie šį miestą? O tu žinojai, kad anapus minės yra Gargždų piliavietė? Taip, žinojau. Juk ne vienas iš mūsų pravažiuojame šią vietą. Dabar ji dar atviresnė ir didingesnė. Atverta visų savo grožį. Taip, tu visiškai teisus. O jos vakarinėje papėdėje įsikūrė gyvenvietė. Šalia gyvenvietės, už tvoros. Aukadėte. Ten vietiniai aukodo aukas seniesiems dievams. Sakralinė tradicija dar išliko ilgai.
ne 20 amžiaus pradžioje buvo kalbama apie ten deginamos raganas. Nors tikslių duomenų nėra, bet pažiūrėjęsi seną į žemėlapį, matoma, kad ten vėliau kūrėsi verslininkas Pranas Tomšas, kuris įkūrė vandens malūną, lentpjuvę ir elektrinę. 1921 m. rugpjūčio 5 dieną Valsčiaus tarybos posėdžio metu buvo nutarta mieste įvesti 4 elektros lemputes, kurios turėjo apšviesti miesto prieglaudą, raštinę, gaisrinę ir mokyklą. Prieš pat karą jį palikdama prižiūrėti prievaizdų. Per gaisrą labai nukentėjo mūriniai rūmai. Jie nebebuvo atstatyti. Dabar toje vietoje stovi nuostabi gyvenamieji namai. Jei jie blogai dirbdavo, versdavo lipti į medį,
ir gėdoti. Jūs gal juokaujate? Liepdavo gėdoti? Ne, aš nejuokauju. Kieno gėdojimas jam patikdavo, to nebausdavo. Kieno nepatikdavo, šaudavo iš medžioklinio šautuvo. Tiesiai į žmogų? Pasitaikydavo visko. Nors nebūtinai visada įtaikydavo. Bet to ir netikėdavo. Žmogus iš baimės pats iš medžių iškristavo. Ir visa tai nutiko čia? Šiame mieste? Na, dar neteko girdėti tokios keistos istorijos. Bet ir žmonių piktuvas. Ir tai dar ne viskas. Būta dar netokių keistenybių. Na, kasgi galėtų būti dar keišiau? Nei žmonių varimas į medžius ir šaudimas į juos. Prie Gargždų šventoriaus mūrinės tvoros stuksojo antkapinis paminklas kažkokiam piktam bajorui sapinui. Pasakojimai apie velionį šiek tiek primindavo pasakojimus apie legendinį monstrą Čičinską. Žiaurus tas dvarkomis buvęs. Pavaldinius kankinės, merginas kur pagavęs niekinės. Kai sakė, jie numirė, žmonės neišdryso, nei šiaip kur jo užkasti, juk bajoras, nei šventoriaus žemelė pagerbti, didžiai nuodėmingas. Tai palaidojo taip, kad galva vienoj šventoriaus mūro pusėj ilsėtusi, o kojos kitoj. Antanas Tiškevičius, vyskupas, 1742 metais klebonams Mosėdžių, Skuodo, Palangos, Gargždų, Kartenos, Salantų, Žagarės, Akmenės, Papilės, Kuršėnų šaukimų ir visiems arčiau Kalvarijos gyvenantiems liepė kas metą vaikščioti didžiąją Kalvariją su parapiečiais. Tai pogi klebonai, žinoma, vyskupui liepė, surinkę būrį savo parapijos žmonių su būgnais, patrubočiais, paparčiais, na paparčiais seniau kaip vėliavos vadindavos, altorėliais, visi iškelmės keliaudavo. Į atlaidus aplankymo motinos dievo. Paparčius stiprus jaunikaičiai gebėjo ryti nešti. Į miestelį įėjus, jaunikaičiai paparčius virpino, patrubočius pūtė, būgnais mušė ir šaudyklių šaudė. O seniai su moteriškosimis atsispirdami gėdojo ir šaukė. Nes matai, jo katra parapija su didesniu trenksmu į miestelį įėjo, tuo didesnė buvo garbė. Na va, praktiškai karnavalas!
tik sapnas, aš sapnuoju. Taip nebuvo, nėra ir nebus. Kaip nebūtų gaila, bet tai iš tikrųjų įvyko ir šito mes neištrinsime. Karas sumaišė visas gyvenimo kortas ir viskas vėl prasideda iš naujo. Tai Gargždų miesto istorijos dalis. Dar prieš pirmąjį pasaulinį karą iš Gargždų pasitraukė dvarininkai. Po karo, žemės reformos metu, 1920 metais dvaro pastatai buvo išdalinti valstybinėms institucijoms, išparduoti vietiniams gyventojams. Tarpukaryje, dabartiniam žaliajame pastate, Gargžduose įsikūrė paštas su telegrafu, o ketvirtojo dešimtmečio pradžioje ir telefono linija. Žinoma, tame pastate gyveno ir pašto viršininko Triušio bei Gargždų pradžios mokyklos mokytojas Stanislavos Triušienės šeima. Ten pat veikė ir sveikatos punktas. O ketvirto dešimtmečio pabaigoje šis pastatas Gargžduose vienintelis turėjo net tris atskiras telefono linijas. Tik pamatykit, tris atskiras telefono linijas. Taip, tais laikais tai buvo didelė prabanga. Ir šita prabanga džiaugiasi pašto rašinė, paprastasis skyrius ir žinoma, pašto viršininkas. Paštas ten veikė dar ir pirmosios sovietinės okupacijos metais, ir vokiečių okupacijos metais, ir antrosios sovietinės okupacijos pradžioje. O pokariu ten įsikūrė saugumiečių būstinė. Joje vykdavo režimui nelojalių žmonių tardymai ir kankinimai. Iš prisiminimų, vidinėme kieme buvusiame šulinyje buvo užkasami saugumo būstiniai nukankinti žmonės. O patvirtintais istoriniais ir archeologiniais duomenimis, taip pat saugumo būstiniai nukankinti asmenys, buvo laidojami parke. O prieš tai, čia buvo nuostabus dvaro sodas. Kitiems, vardant skanesnio sintetinio duonos kasnio ar chemiją užauginto vaisiaus. Ko vertas gyvenimas savame krašte ir ko mes tikimės iš svetimo šalies? Mes galime pakeisti viską, bet tapome vartotojais. Mes tapome nekantrus, nepakantus vieni kitiems. Mes norime visko ir greitai. O juk pats visagalis Dievas pasaulį sukūrė per 7 dienas. Gal metas nebesiblaškyti po platų į pasaulį ir kurti gražesnį gyvenimą čia, savame krašte? Viskas mūsų rankose. Bet mes renkamės lengviausią kelią.
daugiau nei prieš 11 mėnesių Gargžduose buvo atidaryta viena iš moderniausių kino salių visoje Lietuvoje. Teigiama, kad rekonstruoto kino teatro veikla pasiteisino, net yra vertinga socialinių ir kultūrinių požiūrių. Klaipėdos rajono gyventojai Gargžduose gali pažiūrėti naujausius kino filmus, dalyvauti renginiuose. Labai patenkinti ir patys mažiausiai, kurie čia gali pamatyti 3D animacinius filmukus, o lankomumas priklauso nuo rodomų filmų sėkmės, tad nuolat banguoja. Manoma, kad ilgainiui kino teatro populiarumas galėtų tik didėti. Na, jeigu prakalbai apie kino teatrą, tai galbūt reikėtų prisiminti, kad pirmą kartą stacionariai kino filmus Gargžduose pradėta rodyti 1952 metais dar senuose kultūros namuose, mediniuose, kurie buvo parke. Ir 1963 metais buvo pastatytas dabartinis kino teatras. O praėjus daugiau negu pusę šimtmečio, 52 metam, kino teatras įgavo dabartinį savo vaizdą. O čia skelbimukas pas mane. Nenusimink, kad širdis legia ilgesys. Jei esi vienišas, tvarkingas, rimtas, nežalingų įpračių, džentelmenas. A čia yra toks įdomas. Tavęs laukia jaunatviška, tvarkinga, nuo širdį, daili, vidutinio sudėjimo. Jaunatviška, bet 65 metų moteris. Gyvenanti Palangoje. Atsakysiu tik į skambučius. Nuotykių ieškotojai, tegul nesivargina. Tu, palankiškė, jo, mojo. Nikolajau, kur tau čia ta moteris tik pramoga, o man galbūt gyvenimo prasmė? Čia man tai. Geriau paklausyk, internete va nelaimingai irgi užfiksavau. Šiandien Gargžduose Petro Cvirkos gatvė ties 26 namu, prie pat mano namų, degė automobilis Chrysler. Gaisro metu išdegė degęs variklio dalis, sutrūko priekinis automobilio stiklas. Ugniagesiai gelbėtojai atjungė akumuliatorių, o įvykis vis dar tyriamas. Piliakalniai seni, naktį viršūnė šneka, žemaičiai kaip vieni, čia atremė taką, čia minės rauni, maitina mūsų žemę, draugai širdim jauni, jos krantose gyvena, ateik į parką seną, klausyk lebušnekos, džiausmų širdim plevena, sutikti laukti jos. Gražus Gargždai, ramus Gargždai, mėly Gargždai, mano Gargždai. Thank you.
mokymosi salėje. Labai džiaugiamės, kad teatras sugrįžo į šios namus. Žmonės buvo išsiilgę. Ačiū Jums už nuostabų vakarą. Ačiū už pakartotą istorijos pamoką. Kuo geriausios Jums sėkmės. Norėtųsi, kad spektaklį pamatytų rajono žmonės, kaimynai vakarų Lietuvoje. Ir aišku, aš manau, kad žiūrėdami šitą spektaklį kartuodami, mes lauksim ir sekančio. Kuo geriausios klonės ir norėčiau nusisėjus, kurio nematau, kad šiandien. Vaidai, Gargždų miesto teatro režisieriau, mūsų visų aktorių vardu norim tau padėkoti už labai smagų buvimą kartu, už puikią pradžią ir kaip direktorė sakė, lauksim tęsinį. Tęsinys laukia. Gaila, kad jūsų nebuvo. Na, jie pagalvoja, kaip mano medžiaga. Čia visi atbūt, čia atbūt. Yeah.